Iš pačios Gruzijos labai iš toli atvažiavo poetas, jis vadinasi Besarion Kvedelidze ir Jasičias Besarion Kdbė. Ir Besarionas yra labai toks impozantiškas žmogus, kas žino, gal jisai turi ir tokio lietuviško, elegantiško lirizmo. Besarioną vertė iš pažodinio rusų kalbos vertimo Regina. Tai dabar Regina atidirb savo Besarion iš Gruzijai. Несколько слов скажу по-грузински. Передаю огромный привет из Грузии всем нашим болельщикам страны. Это мусу буви. Риманта курьюс асет. Атейкит при манес. Риманта бекит. Ну поплокит Риманты, дявулев, я угаила по моему. Господинай, прашимас ира токс. Kai būna poezijos šventė va šita va apie Saulės diemantą, tai išleidžiama ir knyga, almanakas. Tai va prieš dviejus metus, kai mes čia buvome, turime ir knygą. Mes kalbame apie graudulingas elegines intonacijas ir man už tai vėl norisi moterų. Man labai norisi moteris iš Palangos Elenos Karnauskaitės, Elena jau prie manęs bėkit, ir mūsų uteniškės. Kažkur pabėgančiais kartais iš Škotiją, Rūtos Mikulėnaitės Jonuškienės, dvi moterys prie manęs. Yra, Rūta jau prie manęs irgi stojasi. Ir va dvi moterys gal tą tezę įvykdys, kad pavyzdžiui, ta graudulinga intonacija Miškinio lyrikoje, gal ir dvi moterys to stesi. Kad yra pradės Palangiškė. Metamorfozės. Tai tas laikas, kai vėl neries iš savęs, iš savo buvusio gyvenimo. Kurio galbūt nebuvo. Tik burnoje jos skonis, kraujo skonis ir šiluma. Lyg jau. Aš jau kalbėti kroatiškai. Stanka, aš matau, vaikai surinko. Va, Stanka, jie. Mes su Stanka kalbėsim kroatiškai. Noriu Stanką pristatyti iš Kroatijos tokiam kontekste, kad Miškinio poezijoje yra tokia optimistinė laikysena, žaismė, humoras. Galvoju, o gal ir Stanka Gjuric iš Kroatijos turi tą bruožą. Stanka Gjuric. Ozdravljam sviežom ravnodušnošću, stojeći tu, uzdignutim mačem, nedostupna volji, nasilju, šutnji. Neranjivost je samo obzir, spojivost u usjeklini, samo me ljepotom ruža, sadašnjost vezuje za tihe ruševine. Polako privikavam svoje tijelo na male doze otrova. Nude mi se kao miris, zemlja, bilje, jednog dana uzgojit ću čudan vrt u sebi, zaboraviti tkiva, sjećanje. Aću. Dabar bandysiu lietuviškai perskatyti tai, ką Stanka Gjuric skaitė. Vertė Silva Silvaitis, o tiksliau matyti ten 10 ar kiek studentų. Akvarelė, man prieš akis dika lyguma, rytą atpažįstu, liesdama, žmonių veidai, oboliai nesunokė, plūstantis Zagrebu, buki, minkšti smūgiai, įsužiedusi akmenį. Mano tėvui sapne iškyla Vokietija, čia jis angliakasys, jis neskuba grįžti namo, iš šiltų iščių ir šypsos praikaitusias anglis. Kai sakau namo, mastau apie Zagrebą, mastau, mano tėvas sapne balta tik Vokietija. Štai pagaliau jums ir miestas, kurį baiminomės iš visapnose, virpantys šešėliai griuvusios sienos narve. Jau seniai laukiame tokio skindimo, panašaus į šventinę tylą, užgošto tarškios užmaršties, lyg rafinuoto savižudžio nublizginto ginklo. Abejingumo gūsis tikra atgaiva,
stovi tyloje iškeltų kardų, nepasiekiama valios ir prievartos, nepažeidžiamumas štai mano šarvas, darna atskirtyje, šiandien su jais tyliais griuvėsiais, vien rožių grožio esu susieta, išlėto mažomis dosėmis, pratinu kūną prie nuodo, gaunu jo iš kvapo žemės ir augalų. Kada nors užveisiu savyje keistą sodą ir užmiršiu raizgius prisiminimus. Stanka Gjuric. Man atrodo, labiausiai tai atitinka Viktoras Rudžianskas. Viktorai, bėga, tu jūs plojas. Apsvaigysite, jo apsvaigysite. Aš tai žinojau, kas tai aštuntoji ir žinojau visi, kurie pažvelgė į tą lentą ateidami. Moteris yra Nancy Somerville. Kadangi Nancy Somerville su manim nenori draugauti, ji pasikviečia vertėją Marių Buroką. Happy to be here. Thank you. This poem is about being a parent, mother. Did I ever tell you how safe and loved I felt walking up that quiet road in the dark alone when I saw you silhouetted in the triangle of light as you held back the curtain watching for my safe return? Now that I lie listening for my son's key in the lock, I understand your fears for me. Now I feel the horror of a thousand dreadful ends, the shiver the morning headline sends at you. Mama, ar kada sakiau, kokia saugi ir mylima jaučiausi, kai eidavau tuo tyliu keliu tamsoje, vieniša, ir pamatydavau tavo siluetą šviesos trikampyje. Tai tu pakėlusi užuolaidą stebėjai, kad saugiai grįšiu. Dabar, kai guliu laukdama, kol išgirsiu sūnaus raktus spinoje, suprantu tavo baimės dėl manęs. Dabar jaučiu tūkstančio kraupių pabaigų siaubą, virpulį sukeltą rytinių antraščių. Anekdotas jau išėjo. Paklausiau, kaip Rudžianskas sakė, kad jis pradeda pasimetinėti, pasimaišę. Galiu nuraminti, prieš nuobaigas visiems tas pats. Man irgi įsidėdė yra žirga, rankos paauglio, į kartį kimba, greitai suka žydra. O dabar, kad žinoma įdomu, tai juk niemas atsidūrus. Vienatvė apibarstyta žodžių ugonomis ir pašauta užgesusiam rankomis į krosnį pakrautą talksninių kikilių. Strani, eda švietskiai kurni, a s drugui persidskiai. Vot об этом я и прочитаю своё стихотворение. Мой прадед персидских кровей и в райском саду отдыхает. Наверное, его соловей ко мне по ночам прилетает. Струится гортанная речь и пряные-пьяные вина, но может меня уберечь другая моя половина. Мгновенно задует кальян. И смысл не вникая, но кажется мне и поныне, что пойму с полувздоха любое ее причитание. О, как тихо мне было, как долго копилось молчание, за холмами терялась, в себя уходила дорога, утешая мой взгляд, возвышая до плавного спуска Висагаров. Прощай, или как оно будет по-русски, я уже и забыл, слава Богу, только музыку помню, да низкие желтые звезды, только музыке верю, да этому темному саду, над которым твердеет октябрьский целительный воздух, а слова, а стихи, это лишнее, больше не надо, да пиши и порви, да живи, умри без... Kalbanti tyla, pakibus tyla, dėžiai tylos, lėta tyla, suskubusi tyla, tyla kabutėse. Tylos aikštėje, šurmulys, tylos spogai.